Ačiū iš pristatymą. Dabar aš paklausiu vieną klausimą. Ar kas nors iš jūsų turit išmanųjį telefoną? Turit? Parodyti. Nori? Jūs jų prireiks. Šiandien kalbėsiu apie mūsų organizuojamą jauno kūrybiško verslininko konkursą, kurį organizuojam ne vienus metus. Ir taigi pradeda. Kaip manot, ar esate jaunas ne tik širdyje, bet ir dvasia? O gal kūrybiškas esate, arba esi kiekvienoje gyvenimo situacijoje? Kaip manote? O gal verslininkas, nuo pat mažų dienų? O gal tokie, su tom savybėm, kur išvardinau, yra ne jūs, o jūsų draugai? Jeigu pažįstat, arba esate tokie, tai tiesiog rekomenduokit tos žmonės šitam konkursui. Ir tai pasakysiu kodėl. Tai padaryti labai paprasta. Tiesiog reikia nueiti tinklapį ir paspausti nuorodą. Tai yra padaroma 1, 2, 3. Tiesiog reikia būti jaunam nuo 18–40 metų, užregistruoti save arba nominuoti save arba pažįstamą kandidatūrą. Ir tai geriau padaryti greitai, kol dar vietų yra. Ir trečias dalykas, birželio pradžioje tiesiog laimėti lietuvišką atranką. Ir ketvirtas dalykas. Galbūt kažkada po kelių mėnesių teks jums ištarti tokią frazę: mama, nelauk manęs šį vakarą vakarienės, skridau į Briuselį. O Briuselėje bus štai kas. Tai bus pasauliniai apdovanojimai. Mes organizuojam nacionalinius, o ten suvažiuos iš viso pasaulio topai patys geriausi, prieš auditoriją, kaip jūs tik padauginta iš 10 tūkstančių, atsiprašau, iš 1000 kartų, prieš porą tūkstančių auditoriją bus apdovanoti patys geriausi, jauniausi tų metų kūrybiški verslininkai. Mes turim komisiją. Vat tą žmogų pažįstat, Rokas, bet aš tai visą galvoju, kas tas penkas. Kažkoks man įtartinas. Ta komisija išrinks, atrinks pačius geriausius ir vertins. Mes turim praeitų ir užpraeitų metų nugalėtojų. Turbūt tie vardai, tie veidai tos kompanijos jums yra žinoma. Tai tiesiog tai yra keletas iš tų, kas jau dalyvavo. Taigi, vėl 1, 2, 3, 18:40, Talent LT ir birželio pradžioj vienas iš jūsų arba jūsų draugas gali būti paminėtas toj prieš tai buvusios skaidriai tarp laimėtojų. Mums reikia jūsų, taipgi negaiškit ir dalyvaukit. O pabaigai, ar norit paslapti, bet pažadėkit, kad pasakysite niekam. Gerai? Mes žinome vieną paslaptį, Džeisė Vilnius, vaikinai mano ir mergaitės, apie kur yra gintaro kambarys pagaliau. Ir jeigu jūs norite sužinoti, kaip tą gintaro kelią į kambarį atrasti, tai pasibaigus šitai sesijai tenais foje prie 5 staliuko galite prieiti ir sužinoti tiek apie jauno kūrybiško verslininko konkursą, tiek apie gintaro kelią ir verslo ekspediciją gintaro keliu ieškant gintaro kambarį. Ačiū Jums. Trys klausimai. Turite kas nors? Galime. Kuo skiriatės nuo JCI sostinėje? Taip, mes skiriamės to, kad yra JCI sostinė, yra JCI Vilnius, yra JCI Kaunas ir Klaipėda. Tai yra vietinės organizacijos. Šiuo metu Vilniuje turim 2 organizacijas. Ir virš to yra JCI Lietuva, o virš to yra JCI pasaulinė organizacija. Skiriam, o jeigu atsakant tiesiogiai, skiriamės veiklos profilį. Ką veikia? Organizuojam tokius žavius konkursus, kultūrinius renginius organizuojam tiek ir, kur užsiminėjau, verslo ekspediciją gintaro keliu, tiek organizavom Golfo Lithuaniją, kur prieš porą metų plaukėm Viduržemio jūros keliais jachtomis, Radvilono Šlakelio senoviniais keliais, prekybos keliais, užmesgėm tos ryšius ir garsinom Lietuvą, tai prie tos vartos. Tai tiek trumpai. O plačiau ten prie staliukų. Taigi, su Justų Leska prieš 4 staliukas, dėkui Justui.